Stop juosta. Maršrutas numeris 146. Atvažiuodavo iš Kauno, žmonės sakydavo, na, Trakėnai, kaip gyvenat? Mums buvo naujiena, kad jis turėjo slapyvardį Taudžiūra. Iš beveik 200 teisėjų buvo net 11 moterų. Lituanorum gente. Būtent šiuo dokumentu ir buvo įsteigta Kaišiadorių vyskupija. Jeigu užtrunka operacija po 12, jie skambina į elektrinę, sako, nenutraukite elektros tiekimo. Stop juosta sekmadienį, 11 valandą per LRT+.